dabar viską iš naujo. Sveiki, Laisvės TV žiūrovai. Artėja pavasaris. Nežinau kaip jūs, bet aš, kai pagalvoju apie pavasarį, viena iš pirmų minčių, kuri ateina man į galvą, yra, kokius kedus rinksiu šį sezoną. Nėra geresnio jausmo, negu po žiemos pliurzų ir šalčių išeiti lauką su naujais fresh kedais. Dėl to šiandien laida bus apie kedus, jų pasirinkimus, tendencijas ir priežiūrą. Turbūt kiekvienam savo gyvenimo etapui, kiekvienam metam galėčiau priskirti po tam tikrą kedų modelį, kuris tais metais figuravo. Pavyzdžiui, kai šokau gatvės šokius, labai mėgau nešioti Nike'us rošeranus, man jie pasirodė labai gražus, patogus, greitai ta banga nuslūgo, atsirasdavo vis kitų batų. Pripažinsiu, kedus perku ne pagal tendencijas ar sezonus, iš tikrųjų stengiuosi susirasti gerą variantą už gerą kainą ir dauguma kedų, kurie atėjo į mano namus, yra iš antrų rankų. Šiandien paruošiau kelis skirtingų klasikinių kedų modelių variantus, iš kurių siūlyčiau nors vieną turėti savo kedų kolekciją. Taigi, pirmas kedų modelis, kurį norėčiau aptarti, tai yra Nike Cortezai. Nike Cortezai šiuo metu patenka ir į trendo, ir į klasikos lentyną, dėl to, kad šiuo metu yra labai madinga kedai, kurie turi savo dizainę vintažinių prieskonių. Bet siūlau šiek tiek nebijoti to trendo išsireiškimo šiuo klausimu, dėl to, kad čia nėra kokios Balenciagos triple S, kurie figuravo ten metus laiko mūsų rinkoj ir po metų niekas nebenori juo žiūrėti. Cortezai ir baltas ilgos kojinės yra labai puikus duetas, labai tinka prie mom silueto džinsų. Iš tikrųjų, pati niekada neturėjau šitų kedų, bet šiam pavasarui planuoju įsigyti. Antri kedai, kuriuos norėčiau aptarti, antras kedų modelis yra Nike Air Force'ai pirmi. Tai yra patys pirmi Nike Air krepšinio bateliai, kurie į rinką pateko 1982 metais. Man šie kedai labai asocijuojasi su repo kultūra vien dėl to, kad labai daug tiek mūsų šalies, tiek užsienio atlikėjų, repo muzikos atlikėjų, yra labai pamėgę šitą modelį, bet aš siūlyčiau nebijoti to ir nors ir tai yra kažkiek siejama su ta kultūra, šitas batų modelis yra labai lengvai pritaikomas realiai prie visokių įvaizdžių, tad su žemais, Nike'ais ar Force'ais baltais tikrai neprašausit. Converse Chuck Taylor. Šitų batų pristatinėti greičiausiai nereikia. Skaičiau, jog šių batų per metus parduoda apie 100 milijonų vienetų, tai greičiausiai nebūsit patys originaliausi mieste, bet neveltui šitas modelis yra priskiriamas klasikinių batų kategorijai. Rekomenduoju ir nebijokit turėti ir kažko basic. Puma Suede. Pripažinsiu, nesu didžiausia Pumos gerbėja, bet galėčiau teikti, kad šie batai, kurie rinkui sukas apie 50 metų, yra vienas ikoniškiausių sukurtų batų ever. Ir jeigu norėtumėte įsigyti juos, rekomenduoju pasimatuoti arba tada imti pusę dydžio didesnius batus, nes jie dažniausiai būna didinti. Iš Adidas gamintojo galėčiau pasakyti, kad į klasikinių kedų sąrašą įterpčiau Adidas Samba batus, Superstarus ir Stan Smithus. Iš tikrųjų, visas šitas poras batų turiu pati ir nuoširdžiai galiu rekomenduoti ir tiesiog pasakyti porą komentarų. Jokio galvos skausmo ir gera investicija. Turbūt suprantama, kad nauji kedai naujais nebus ilgą laiką ir ypač tokiu atveju, jeigu jų neprižiūrit namų sąlygom, nevalot, išsitepat, nugrūdat kažkur į spintą. Ką daryti tokiu atveju, ar iš karto bėgti į parduotuvę ir pirkti naujus batus? Ar jam galima kažką padaryti, sutvarkyti? Turiu jums pasiūlymą. Noriu jūs supažinti su Sneaker Spot. Jie gali išvalyti jūsų avalinę, sutvarkyti jūsų striukes ar net atnaujinti rankinę. Varom pas juos! Labas! Labas! Nežinau net nuo ko pradėti vardinti Sneaker Spoto veiklas. Tai, kiek žinau, tai buvo radio laida, eventai, sneaker marketai. Prie viso to, aišku, pagrindė jūs ir valot kedus. Tvarko trankinės, taip toliau ir taip toliau. Kaip kilo mintis užsiimti tokią veiklą ir kelti bendrai kedų kultūros lygį Lietuvoje? Viskas prasidėjo nuo tinklaraščio, nuo blogo, lietuvių kalba apie kedus. Su draugu dirbom kedų parduotuviai prieš 5 maždaug metus. Ir tuo metu gal pati atsimeni, kad visa kedų rinka labai augo, susidomėjimas augo, Lietuvoje nelabai buvo daug parduotuvių, kur buvo galima nusipirkti, tai pagrindai iš online pirkdavai
ir nebuvo jokių tinklaraščių lietuvių kalba, kur galima būtų skaityti apie kedus. Tai mes sugalvojom, kad reikia pradėti šviesti žmonės, kokius kedus verta pirkti, kokius verta išsirinkti, kokie geri modeliai, kokie nelabai geri modeliai. Tuo metu mums pasiūlė dar tokie du veikėjai irgi kedų entuziastai, kurie organizavo renginius, tai mums pasiūlė padaryti kažkokį kedų vakarėlį. Atsimenu, net ta, vienam iš jūsų eventų yra nufilmuotas čia ir muzikinis klipas, taip? Jo, čia buvo paskutinis eventas. Tuo metu, kai mes padarėm pirmą renginį, atvažiavo labai daug žmonių iš visos Lietuvos, daug jaunimo ir daug žmonių, kurie dalinosi savo patirtimą apie kedus, savo modeliais, ten šerinas ir panašiai. Tai buvo visai smagu, kad daug tokių entuziastų buvo. Ir pirmą vakarėlio metu mes paleidom paslaugą kedų atnaujinimo. Nice. Pačioj pradžioj, kai mes paleidom kedų atnaujinimo paslaugas, tai buvo visiškai mėgėjiškas. Iš tikrųjų tokios namų lygio paslaugos. Gyvenom tarp batų, valydavom vonioj. Draugas valydavo ir turas valė namie, atveždavo man, aš namie dažydavau tarp kapinų. Ir tada pamatėm, kad na, jau šiek tiek per daug gal tų batų turim ir reikėjo mums įsinuomoti studiją. Tai vat, po kokių dar 8 mėnesių nuo to renginio, nuo paslaugų pradžios, mes įsinuomom vat, šitas patalpas. Iš šono žmonėm gali atrodyti, kad jūs esate dviese, bet atvykus į šitas patalpas, tu matai, kad čia sėdi daug žmonių ir dirba, ir tvarko. Kaip ir sakėjai, nors ir mėgsti klasikinius batų modelius, vis tiek dėl savo darbo šitoje sferoje turi domėtis tendencijom. Tai papasakok man, kokios dabar yra kedų tendencijos. Kas bus madinga vasaros, pavasario sezonais? Jo, dėl tendencijų, kas man patinka, tai klasika niekada nemiršta, čia labai geras posakis. Jie galėjo čia kaip balti kedai, nežinau, Adidas, ten Smith, dabar Veža yra brandas irgi tvarus. Tai tokie kedai visą laiką bus madingi, tai man tas labai patinka. Ką pasibėjau iš tikrųjų, tai galbūt tech shoes, tokie bėgimo batai specializuoti, liktai tu, nežinau, bėgtum bėgimo tą kelią arba gatvę ir su jais vaikščiotum kaip nežinau, ASICS pavyzdžiui, kedai, On Shoes yra toks brandas, ne naujas, bet į Lietuvą, nes neatkeliavo, tai jie tokie labai sportiniai, bet na, vis daugiau ir daugiau matau žmonių gatvėj. Šiaip viena iš tendencijų ir ką tikrai dažnai gaunam, net ir tavo batai, kurios buvo įdavus, tai vintage. Pavyzdžiui, Nibalas paleido 550 modelį. Trendas numeris vienas. Ir jau nuo rudens prasidėjo ir tęsiasi, tai va, čia fainas dalykas. Tai tu papasakok man apie savo įsimintiniausią kedų tvarkymo užduotį ir galbūt net žinai ir atsimeni, kokia pora, kurią esą tvarkė, buvo pati brangiausia ir prabangiausia iš visų atneštų. Daug šiaip tokių atvejų buvo, kadangi mes dabar tvarkom ne tik kedus, tai gal brangiausia finansiškai, tai buvo ne kedų pora, bet rankinukas, koks? Tarkim, Chanel'o. Oh. Jo, tai reikėjo megsti į išmegsti, nes žinai, klasikinis Chanel'o raštas, baltai juodas, tai jis buvo visas nudilęs. Rankinukas, nežinau, apie 20 tūkstančių kainuoja, tai puikiai gavosi, puikiai atsinaujino ir rezultatas. Tai įdomiausias projektas, gal kurį darėm, tai net ne batai, o lėktuvo salono detalės, Tesla salono detalės. Okay. Tai jo, kreipėsi privačios lėktuvų bendrovės įmonė, kad reikia salono odinės detalės, kurios visos nuspardytos, nusitrynusios, atnaujinti, tai atvežė mumešė, pilna studija buvo judėjimo. Wow. Tai jo, tai čia toks įdomiausias projektas. Kas liečia kedus, galbūt įdomiausia pora tai buvo Adidas kedai, kurie pagaminti Lietuvoj. 98 metais dar po liežuvėliu yra užrašas, kad pagaminta Lietuvoj. Wow. Tas žmogus, kuris mums atnešė, tiem batam buvo apie 20 metų, nes prieš 3 metus ir atnešė. Ir tie batai gulėjo pas jį namie, gal ten 15 metų buvo jaunystės, paauglystės kedai. Ta žmona sakė, išmetė į konteinerį, jis ištraukė, jas vėl laikė metus, vėl išmetė į konteinerį, jis vėl ištraukė. Ir tada, kai sužinojo apie mus, tiesiog mum atvežė ir ten realiai reikėjo jau ne tik tai šiaip išvalyti, bet ir konstrukciją sutvarkyti, nes buvo kulnai subirėję, padas buvo visiškai
sudėlės, tai reikėjo, nu, tokią full restauraciją padaryti. Taigi visai neseniai ir aš į sneaker spotą atnešiau 4 poras savo tikrai ganėtinai sutrintų ir nešvarių batų. Reikalas tas, kad mano visos 4 poros buvo pirktos jau iš antrų rankų ir net tada, kai aš juos pirkau, buvo nelabai kokia situacija. Bet sneaker spotas juos paėmė ir tiesiog prikėlė iš numirusių. Ja. Ką jūs jiem padarėt? Jo, šiaip padai geltanoja dėl sąlyčio su oru gumos, tai na, tiesiog oksiduojasi. Tai čia nuo senumo jie galėtų net dėžiai gulėti, uždaryti tamsą ir jie vis tiek pageltanuotų. Sunku pasakyti per kiek laiko, nes kartais būna žmogus metus nešio ir jie pagelsta, bet šiaip per kokius 3-5 metus turėtų pagelst. Tai yra priemonė, kuri balina, tai yra chemija. Šiaip mes chemijos beveik nenaudojam, pagrindė dirbam su natūraliais produktais, bet na, padų balinimui tai jau neišvengiama. Tai puikiai nusibalino. Kartais, kai nenusibalina, mes dažom. Šitų nedažėm, nes jie puikiai susitvarkė. O puikiai. Jo, tai dėl tokio dalyko. Bet galima ir dažyti, tai dažai puikiai laikosi, ne visų padų, bet dažna praktika. Jo, bet šitus būtent aš pirkau iš vis iš dėvėtų drabužių parduotuvės ir jie buvo... Nu, tikrai labai, labai, labai negražus, labai sutrinti ir dabar, kai atėjau pasimt, nu, vėlgi, negaliu sakyti, kad jie atrodo kaip visiškai, visiškai nauji batai, bet rezultatas. Trečioji pora, iš tikrųjų, iš tus batus pirkau Vintede, pirkau irgi nenaujus ir kadangi šiek tiek buvo susisukusios smegenys, aš nuvažiavau festivalį su jais ir grįžau iš festivalio su labai, labai baisiais batais. Jo, jie buvo labai sudrožti. Padas, pageltonavęs, pajuodavęs. Jie šiaip yra dėvėti pakankamai, nes ta jau tekstilė yra šiek tiek patrinta, tai to irgi nesustabdysim. Taip pageltonavusi padą mes tiesiog irgi išbalinom. Jis neišsibalino 100%, mes gal 3 kartus balinom, todėl kad vis... Po kiekvieno balimo jis vis baltėjo, bet jau kulnai, kurie yra labiausiai nuspardyti, tai tas gal geltonumas labai labai giliai įsigeręs ir ne 100% įsiema, bet overall tai kokie 90% jie įsibalino, tai visai visai gerai, o viršus puikiai įsivalė, iš tikrųjų jie dar, man rodas, yra impregnuoti, tai nebijos vandens, tai galės į festivalį važiuoti. Ne, nebevažiuosi, žinokit, pasirinksiu kitus batus. Ir ketvirtoji pora, kurią aš iš karto atėjus užsidėjau, tai buvo Recovensų kedai. Bėda su jais buvo tokia, kad čia, kadangi yra oda, ji nusitrynė. Ir aš dabar net negaliu pasakyti, kurioj vietoj buvo nutrinimo žymės, nes viskas idealiai sutvarkyta. Gal šiek tiek matosi, kad dažyta ir tai yra normalu, nes na, tai yra dažai. Bet jie šiaip puikiai laikosi, nu, dažai ant odos puikiai laikosi, nei skirti odą, jie nenutrupa, jie yra kaižiūnai elastingi, tai nebus taip, kad vaikščiosi ir jie tiesiog nusilups. Mm. Bet jo, jie buvo dažyti ir kai mes nudažom, tai jau tada visi nusitrinimai tiesiog užsidengė ir jų tikrai, na, jos tikrai uždengėm ir jie net nesimato. Gerai, ir toks paskutinis klausimas, kuris, manau, bus aktualus visiems žiūrintiem šią laidą. Tai kaipgi namuose prižiūrėti batus ir išsivalyti juos su paprasčiausiom, galbūt net ir namuose turimom medžiagom? Jo, šiaip yra tikrai būdų, kaip galima namie išsivalyti. Mes šiaip prekiavom priemonėm, jos yra geros, bet net turėjau, ir be jų... Turėjau, jo, geros tikrai puikias, rekomenduoju. Bet ir net be jų galima iš tikrųjų išsivalyti. Tai nėra raketų mokslas iš tikrųjų išsivalyti batus pakankamai paprasta, bet reikia tiesiog tą atsargiai daryti. Galima, pavyzdžiui, jeigu tai yra lygi oda, arba medžiaga, kuri neįsigeria kaip tekstilė ar versto, tada galima būtų valyti su skystu muilu, pavyzdžiui. Nu, bet svarbiausia, bato nereikia mirkyti po vandeniu arba skalbti. Skalbti ne. Negalima, nes tiesiog jie konstrukciškai yra sudėtingi ir tiesiog jie subyra. Nežinau, kaip odinį švarką mestum į skalbti, tai iš jo irgi nieko neliktų. Ir mama atneša po skalbimo būna žmonės atstatyti tiesiog formą. Tai ir tą įmanoma padaryti, bet sudėtinga. Tai namų sąlygom, tai vat imti galima paprastą šepetėlį, batų ir suskystų muilų, padirakinus šepetėlį, suskystų muilų valyti, pavyzdžiui, odinius batus. Labai paprasta ir tikrai įmanoma. Svarbu iš tikrųjų išsivalyti, kai jie išsipurvina, kuo greičiau nelaikyti jų pusę metų ar metų, nes purvas tiesiog labai giliai įsigeria ir tada jo būna labai sudėtinga išvalyti, pačiam praktiškai nelabai įmanoma, tada jau neša mum.
Ir mums kartais sunkiai pavyksta ir tikrai būna atveju, kad neįsivalo, nes tiesiog jau per giliai tas purvas įsigėręs. Jeigu tai yra versta oda arba tekstilė, valyti yra sunkiau, nes skystas muilas netinka. Nes, nežinau, kaip pavyzdys tu rankas, kai nusiplauni ir, pavyzdžiui, išžiūna rankos su muilu, tai jos lieka lipnios. Tai lygiai tas pats ir ant batų, jos tada reikėtų išskalauti, o batų skalauti negalima. Tai dėl to reikėtų naudoti specialius valiklius, kurie tiesiog išdžiuvę jie pasišalina. Na, tai ką galėtum palinkėti mūsų žiūrovams? Palinkėti galėčiau prisižiūrėti batus, jeigu įsipurvina greit išsivalyti. Nesivaikyti tendencijų, galbūt žinoti tikrai, kas tau patinka ir kas tau yra vertinga. Ir pirkti būtent tuos batus, kurie yra vertingi ir kurie tau kelia kažkokias emocijas, bet ne tai, ką nešioja dauguma žmonių aplinkui. Ir, nes tada jie greit pabosta, jie tada greit praranda vertę ir tada žmonės juos išmeta arba tiesiog nenešioja ir jie sandėliuojasi. Tai vat tie madingi kėdai, jie tada nugula po metų. Jeigu tai nėra, aišku, nemiršanti klasika, kaip All White Sneakers. Labai ačiū už pokalbį. Ačiū tau, labai buvo įdomu. Kalbėkis. Tikiuosi, laida buvo naudinga ir pavasario metu nevaikščiosit su purvinais kėdais ir nebijosit užsukti pas sneaker spotą. Iš tikrųjų, kaip ir matyt, jie tvarkė ne vieną mano batų porą ir rezultatas buvo nuostabus. Tad sekit Laisvės TVX naujienas ir susimatysim kitoje laidoje. Iki.